Aš pradedu įprasinti save ir visi kiti žiūri į mane ir sako, Mario, tu sėjai su tom ateitį. O tu uždirbsi štai pinigų, žinai, kaip... Nu, škartą, kodėl visi manęs klausia, ar tu uždirbi? Bet kodėl? Tau pinigus? Kodėl tu, kaip tu manai, kodėl žmonės iš karto pradėjo įsivaizduoti pinigus? Nu, aš tėvėjau, kad turi kiekvienas darbas, kad tu darai, žinai, jisai turi būti apmokamas, nes kitaip žmonės nesupranta, žinai, egzistencijos. Bet tai kodėl? Kažką dėl tu įdary. Nu, tarkim. Nes tas, pavyzdžiui, pasakymas neleidžia laiko veltui. Tai yra iš kaip ir metafora, bet iš tikrųjų labai giliai sąmonėje įsišaknyja žmogus, kad dėl tų negalim leisti laiką, viskas turi kainą savo. Nu, tai sušika viską. Piniginė kaina. Piniginė išraiška dažniausiai. Už kartą, kažkokį popierių. Mhm. A tai yra popierius, hebros, susimastykė. Jeigu man malonumą kelia. Tai yra toksai labai geras popierius. Jeigu tai yra, jeigu tai būtų moneta, arba... Kailio gabaliukas, žinai, kuris tau išreikštų, žinai, kad vertė. Tu padavęs šitą kailio gabaliuką, gali pasiimti, ką aš žinau. Prezervatyvą. Šitą plakatą arba prezervatyvą. Irgi iš kailio gabaliukų padaryti. Ne, nu, aš turiu mėti, žinai, čia yra elementarus susitarimo reikalas. Kas kūrė pridėtinę vertę? Pridėtinę vertę kūrė tai, kas turi vertę tolimesniam vartojimu. Taip, taip. Suvaizduokit, jeigu būtų mainai, į ką tu išmainytum savo podcastus? Būtent. Į mergą su dideliais papais. Bet su tokiais... Aš saudosiu savo podcastus, duok man tą mergą. Ne, nu, aš tau galiu pasakyti, kas išmainytų, tiksliau, į ką tu galėtum išmainyti podcastą. Į podcastą tu galėtum... Atsipžau. Va. Podcastą tu galėtum išmainyti į... Dėmesį. Taip. Išmainai, tai. Ir taip. Jeigu šitas dėmesys, žinai, yra... Įvertinimas. Jo, būtent. Gerai tvarkoja, žinai, eventualiai galų galiausiai podcast'o įvertinimo tu gali išreikšti piniginių, popierinių, monetinių arba drobinių vienetų, žinai. Aš žinau, ką mums reik padaryti, kad mes prisilauktumėm gerai, nes nesusilauktumėm. Tikrai nesusilauktumėm. Prisilauktumėm pripažinimą, kad pasakytumėm, mes už kiekvieną podcastą pasodinsim ąžuoliuką. Ir Vilnius sakytų, oi, tu savo aš dabar jų klausysiu, kad jie tik sodintų ąžuoliukus.